Nors atrankos vyksta Lietuvos kongresų rūmuose, sostinės gyventojų šioje minioje yra ne tiek daug, kaip ir tikrų vilniečių pačiame Vilniuje. Aš esu Monika Pundziūtė ir esu iš Širvintų, bet mokausi ir gyvenu Vilniuje. Širvintose nėra konservatorijos, o 17-metė Monika žemiau nesižvalgo. Todėl, kad ir sunkiai atsiskyrė nuo šeimos ir sostinėje gyvena viena. Kadangi siekiu muzikos, tai ir einu ten, kur jinai mane veda. Manau, kad tai ugdo charakterį, nes išvažiuoti nuo tokio jauno amžiaus kažkur tai atskirai ir mokytis kitokioje mokykloje negu visi, yra labai geras diržas. Ir kągi, Monikai sekasi. Ji jaučiasi laiminga. Nes aš laikausi tokios idėjos, kad nieks neatsitinka šiaip savo. Jeigu žmogus gauna kažko blogo ir gero ir viskas yra sumaišyta, tada yra žmogus laimės kūdikis, o ne tada, kai jam viskas sekasi. Maybe we found love right where we are. Viskas tai yra daug maž gerai. Tai mokykla, mokslai, meilė, viskas. Ir nereikia klausti, ar muzika kalta dėl tos laimės. Taip, ir muzika. Ir ši daina skamba taip pat neatsitiktinai. Man tiesiog, kai ją išgirdau, kažkas čia suvirpėjo ir nusprendžiau, kad šita daina man atneš sėkmę. O tu žinai, kad iki scenos yra maždaug 8 metrai. Sunku suvokti, iš tikrųjų. Tu žengsi 8 žingsnelius, galbūt šiek tiek daugiau ir tu atsidursi ten. Girdi, kaip tavęs laukia publika. Pirmin, tu pasiruošus. Sėkmės tau. Sveiki. Labas, kuo vardu? Aš esu Monika Pundziūtė. Taip, ir iš kur tu esi, Monika? Aš esu iš Širvintų, bet gyvenu Vilniuje. Taip, kiek tau metų? 17. Ir ką tu veiki Vilniuje? Mokais? Mokusi Tallat Kelpšos konservatorijoje. Ai, taip, kad tu toje vietoje, kur dažnai randiesi, scenoje. Taip? Tikrai taip. Kaip tau muzikoje? Nu. Muzikoje viskas gerai, viskas tvarko ir tikrai. Kuo tu groji? Aš groju pianinu. A. Apart muzikos, ką tu šiaip veiki, kuo tu užsiėmus ir kitais daiktais? Užsiėmus rašymu. Ką tu rašai? Romaną. Eik tu savo. Apie siaubą? Ne. Sekso? Ne. Meilės? Nu, tai ką žinau. Laiminga meilė, nelaiminga meilė. Kriminalą? Ten meilės labai mažai, bet yra jos ir jinai labai tragiška. Žūsta kas nors? Taip. Oi, gerai, kažkas turi žūti šiaip. Pačioj pradžioj. Pačioj pradžioj, nepabaigoj? Taip. O tai kuom baigsis intriga? Atgis? Jeigu dabar žduosiu. Tai kokia čia intriga? Bet šiaip, nu tai tu... Kas, idėja yra, kas vyksta po to. Kai žūsta. Kai, taip. Čia šiek tiek mėstinė tokia? Gerai. Gerai. Tai tu tokia... O įtrauksi mūsų romaną? Nu, kaip pasmėtai, bet mes nežūtume. Keturi mirties raitelį. Ant viršelio įdėsi mus. Gerai. Geriau pirks. Gerai. Monika, ką tu mums padainuosi? Padainuosiu Ed Sheerano dainą, Thinking Out Loud. Gerai, tai sėkmės tau, nesijaudink ir mes tavęs klausim. My legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? 'Cause darling, I will be loving you till we're 17. Yes.
Tu gal geriau nedainuok, rašyk tą knygą, nes mes liksim be darbų. Gerai, nėra ką šnekėti, palauk, Savai. Aš pirksiu tavo knygą. Gerai, koks būtų mūsų verdiktas? Aš manau, kad mes puikiai suprantam, kad nėra čia ką kalbėti toliau. Savai. Fantastika, taip. Juste. Taip, Marijona. Taip. Turi keturis taip, gerai. Šiurpai negaliu. Iš patūlių. Aš negaliu atsigauti. Tu šaunuolė. Puiku. Pasimatysim kitame etape. Gerai. Sėkmės. Niekada gyvenime nesijaučiau tokia emocionali. Tiek galiu pasakyti. Viskas. Kiek metų sakė? 17. Čia starsas visiškai. Fantastika. Čia ką tik įvyko? Čia buvo tokio levelio. Ir šiaip savęs. Jeigu kas link vokalų, tai čia jau apdovanojo. Jo, čia va ten visiems šiaip. Čia viskas veržės per visur. Per kraštus. O Dieve, kaip gera. Sveikas. Patiko pasirodymas? Nori dar? Spausk prenumeruoti ir nepraleisk naujų video. O visą informaciją apie X-Faktorių ieškok naujienų portale tv3.lt.